Labas vakaras, sveiki atvykę į Vilniaus Lietuvos ryto areną. Transliacija būtent iš čia su švente Lietuvos visus sveikinami. Yra pavojaus signalas. Dabar vos kas antrą mačą laimintiems vilniečiams laužė iki galo ir tą sėkmingai daro Paulius Morkeliūnas, kuris labiau žais ketvirtuoju numeriu, taigi perstatymų Lietuvos ryto komandoje akivaizdžiai yra. Čia dar du taškai, Alejandro Hernandezas, šeimininkai kovo pralaimi 8-16. Žilvinai, kokias tavo mintys apie tą pirmąjį ketvirtį? Na, mane nustebino. Bendrauju tik su protingais žmonėmis. Na, tuo metu klysta Laimonas Kisėlius ir Česvaldas Mačernis atakos smaigalyje iš karto minus 2 naudingumo balai Lietuvos ryto. Taigi dar plus 4 taškus galėjo pridėti šiandien dzūkai, bet nepataikė baudos Artūras Gudaitis. Kad jaučia spaudimą, reikia įveikti jiems dzūkiją. Čia Berono gynyba su dvigubinta ir greitajame polime Kazakauskas Mačernis iš po krepšio. Antrą kartą dzūkai pelno taškus. Dabar apie polimą galvoja mažiausiai, svarbu apsigint. Beronas! Laisvas, štai kiek kainavo ta baudė Hernandezo klaidelė. Vienas kviečiasi į pagalbą Gordoną, 2-2. Čia improvizacija, užstrigus ir priverstinis dabar jau Fischerio taiklus metimas, čia jau pasiteka. Dar vieno tokio kaip ir antrosios, trečiosios pozicijos žaidėjo galbūt. Na bet, oi, koks dėjimas į viršaus, Gordonas. Jo man to atkavotas kamuolys, Gordonas lygina rezultatą. 25 rungtynių minučių, 49-47. Morkeliūnas įrideną kamuolį ir pelno jų. Dabar tokia statistika, Hudsono prasiveržimas ir blokas, Corey Fischeris. Osvaldas Mačernis buvo likęs prieš Corey Fischerį, gerokai aukštesnis, bet tardymo nesulaukė, greita ataka, Gordonas dėjimas iš viršaus. Hudsonas čia dabar daro meškos paslaugą. Jį lauks ilgiau, neria pro galinę liniją, Hernandezas. Morkeliūno metimas blokuojamas. Rodė šitas susidūrimas, šitas kojas pastatymas, o čia skylė ginantis. O komandos ketvirtis. Alejandro Hernandezas, taip du prie balto, kaip drąsiai atlieka Gudaitis, be reikalo. Pagalbos, Kašiūravas turi pasaugot Beroną būtinai, o čia ateina į pagalbą, tačiau kiek vėluoja Karolis Guščikas. Ką, Vilniaus Lietuvos rytas iškovoja dar vieną pergalę ir lieka turnyro lentelės trečioje pozicijoje.